Nemuno krantinės ilgis apie 2 km. Krantinė įrengta iš karto po Kauno hidroelektrinės pastatymo, siekiant apsaugoti Birštoną nuo potvinių. Tai inžinerinis renginys, kuris puikiai pritaikytas rekreacijai. Birštono centrinis parkas įkurtas 25 hektarų miške, neiškirtus nei vieno medžio. Labiausiai lankytojus stebina mineralinio vandens garinimo bokštas Druskupis, sukuriantis jūrinį klimatą 50-80 metrų spinduliu aplink save.